Motivuojančios įžvalgos siekiantiems tikslo 10 savaitė. Mes dažniau gailimės to, ko nepadarėme, negu to, ką padarėme. Sėkmė yra dėti pastangas ją patirti. Pasirūpinkime savo kūnu ir jis pasirūpins mumis. Jeigu nebandėme, tai 100%, kad mūsų pastangos bus nesėkmingos. Veiksmai kalba garsiau už žodžius. Būkime kuklus žodžiuose, bet ne veiksmuose. Kalbėkime tai, ką darome, ir darykime tai, ką kalbame.